nieko nenusinešim iš to pasaulio. Bet mes viską, ką turime, šiandien galime pasidalinti su tais, kurie stokoja. Ir žinokit, tai yra pats didžiausias džiaugsmas, kai gali paimti žmogų už rankos ir pasakyti: klausyk, aš noriu, kad tau būtų gera. Aš noriu, kad tu šiandien vieną sykį nusišypsotum ir sočiai pavalgytum.